apsaugęs nuo pedofilų, vyras taip siekia atkreipti dėmesį į seksualinį vaikų išnaudojimą. Škotų aktorius ir dramaturgas iki Vilniaus ėjo 4000 km. Lietuva 12-oji šalis, į kurią pėsčiomis atėjo škotas Matthew McVarish. Šitaip jis apie dar 19 valstybių. Žygį Škotijoje garsus menininkas dar gegužę pradėjo nuo Londono. Keliaudamas jis siekia atkreipti dėmesį į seksualinį vaikų išnaudojimą. Vaikystėje nuo pedofilo dėdės kentėjo pats Matthew ir jo brolis. Aš supratau, kad jei eisiu, žmonės labiau atkreips dėmesį, nei kad tiesiog atskrisčiau iš vieno miesto į kitą. Aš pats patyriau seksualinį prievartą vaikystėje. Prievartavimas buvo ir mano brolis. Mus seksualiai išnaudojo mūsų dėdė. Labai labai ilgus metus mes apie tai nekalbėjome. Tai labai paveikė. Apie garsiją Garliavos pedofilų istoriją Matthew pripažįsta nežinantis, tačiau Lietuvoje jis susitiks su vaiko teisų apsaugos specialistais, domėsis seksualinio smurto prieš vaikus bylomis. Šalyje, kurias aplanko, Matthew siūlo netaikyti senaties termino seksualiniams nusikaltimams prieš vaikus, lopyti spragas įstatymuose. Matthew pripažįsta, kad jam nepatinka eiti pėsčiomis, tačiau tokiu būdu atkreipia į save dėmesį. Diena labai trumpa. Aš nueinu 40 km kiekvieną dieną, taigi atsibundu 6 valandą kiekvieną rytą, dar būna tamsu. 7 išeinu, einu 3 valandas, apie 16 km. Tuomet susitinku su vairuotoju, namelį ant ratų, išgeriu karštų gėrimų, pavalgau, vėl einu 16 km ir vėl sustoju. Tuomet nueinu dar apie 10 km ir jau būna tamsu. Galiu pasirinkti, kokiais keliais einu. Manau, kad Lietuva labai graži šalis, bet čia tiek šunų, jie nepririšti, tiesiog apsupa mane. Tai truputį baugina. Metį kartu su vairuotoju jau pusmetį gyvena kukliai ir nakvoja namelį ant ratų. Tai gyvens dar daugiau nei metus. Manau, kad visa tai nėra nepatogumai. Stingdantis šaltis, miegame namelį ant ratų, pro stogą kartais lyja kiaurai. Būna, kad atsibundu visiškai šlapęs. Tai diskomfortas, tai nekančia. Kenčia prievartaujami vaikai, o tai pasaulyje vyksta kas 30 sekundžių. Tyrimai rodo, kad seksualinę prievartą pasaulyje patyrė kas 6 berniukas ir kas 3 mergaitė. Šokiruoja ir internetinio vaikų prievartavimo mastas. Kiekvieną akimirką vaikų pornografija internete naudojasi apie 750 tūkstančių asmenų. Su pedofilija kovojantį Nyderlandų organizaciją sukūrė virtualią mergaitę. Jie pedofilų pamėgtose interneto puslapiuose pristatė kaip 10-metės vytę iš Filipinų. Kompiuterį, prie kurių iš tikrųjų sėdėjo ir su pedofilais susirašinėjo vyrų komando, ne 10-metė mergaitė iš trečiosios šalies, tiesiog lūžte lūžo nuo mergaitės skirtų prašymų nusirengti, tenkinti jų įgeidžius prieš kompiuterio kamerą. Už tai vyras žadėdavo pinigų. Per 2 virtualiosios vytės egzistavimo mėnesius organizacija nustatė daugiau nei 1000 pedofilų duomenis. Vienas Klaipėdos pietė.